Labą dieną, aš esu Lena, viena iš Uoga Uoga įkūrėjų ir dabartinė vadovė. Mes esam įmonė, kuri gamina Vilniuje natūralią kosmetiką, kuri yra šviežia, rankų darbo. Mums jau yra 5 metai, mes turim 6 parduotuvės visoje Lietuvoje ir taip pat stendus didžiausiose Rimi parduotuvėse. Mes esam prieš testavimą kosmetinių ingredientų ir kosmetinių galutinių produktų su gyvūnais, bet to tai yra uždrausta Europos Sąjungoje. Ir netgi savo kosmetikai mes nenaudojam jokios gyvulinės kilmės produktų, išskyrus bičių vašką ir medų, kurie nekenkia gyvūnams. Mūsų kosmetika nėra paženklinta, kad nėra testuota su gyvūnais, kadangi, kaip sakau, tai jau yra natūralu, kad jinai nėra. Bet mes ženklinam kelius produktus, kurie yra tinkami veganams, tai yra, kurie ne tik yra nėra testuojami su gyvūnais, bet neturi jokių gyvulinės kilmės ingredientų. Kaip natūralios kosmetikos gamintojai ir vartotojai, mes visada žiūrim, aš asmeniškai žiūriu, ar kosmetika yra iš natūralių ingredientų, nėra testuojama ant gyvūnų. Netgi yra, pavyzdžiui, lūpų balzamai, kurie yra pagaminti raudonos spalvos ryškios, tai tikriausiai, kad jie yra pagaminti, jeigu jie yra natūralūs, naudojant karmino vabzdžius, tai tokio lūpdažio aš nenaudoju, nes aš esu prieš tai, kad tos vabzdžius traiško ir sumala jos į raudoną spalvą. Testuojame tiesiog in vitro testai, kurie naudoja kažkokius išorinius parametrus ir nebūtina naudoti gyvūną. Ir plus galutinį produktą galima tiesiog ant savanorių žmonių grupės, kas yra žymiai humaniškiau, nes tie pat, žmonės patys tą nori daryti ir taip mes ir darom. Aš manau, natūralioje kosmetiko gyvūnų bandymai nėra naudojami, kadangi yra naudojami dauguma valgomų ingredientų kaip pas mus kosmetikoje. Bet įsivaizduoju, kad medicinoje kai kurios preparatus vis dar testuoja ant gyvūnų dėl to, kad stengiasi įrodyti, įvertinti jų toksikologiją ir bandymas ant žmonių būtų per pavojingas. Aš išaugau su šunim, bet dabar mano vyras yra alergiškas gyvūnams, tai mes neturim, bet mano mama turi šunį, katę, o mano partneriai Uoga Uoga kitai, kurie turi šunį dabar vieną, bet prieš dar metus turėjo 2 šunys ir 2 katės. Ir putpilių, ir avių, ir višto. Mylėkit gyvūnus, auginkit žvėriukus ir naudokit natūralią kosmetiką.